sesės Dorotė Girskienė. Agota Zdanavičiūtė. Mes muzikuojam, būtent domimės lietuvių liaudies muziką ir ne tik, bet mus veža ta senoji muzika. Ir tos senosios tradicijos. Iš tiesų mes labiausiai fokusuojamės į savo šaknis, bet mes labai žiūrim ir plačiai. Mums labai patinka daug ir keltiškų dalykų, ir skandinaviškų, ir net ir į rytus žvelgiam. Žodžiu, nes ten mes semėmės išminties ir grožio. Va, ir mūsų kūryboje tas labai atsispindi. Pagrindinis mūsų projektas ir yra Sensvaja, kur mes esam trise, Dorota, aš ir Živilė, trečioji mūsų narė, ir jau gyvuojam, kiek čia skaičiam, 8 berods. 8, taip. Iki tol mes tuo gyvendavom, iš tikrųjų tokio ir šeimoje užaugom, ir ta vaikystė praėjo būtent tokioje erdvėje, apie tai vien tik. Ir čia buvo toks išėjimas ant scenos, nes jautėm, kad na, mes turim tą artisčių tokį vat pradą savyje aptikom ir jautėm, kad mes norim tą išskleisti. Mūsų projektas Sensvaja daugiau galbūt remiasi tą mitologiją ir mes norim atskleisti tokį mitinį baltų pasaulį ir galbūt ne tik baltų, bet ir tokį tartum per pasaką, pasakojimą, kai mes dabar netgi įsivardijom savo koncertus kaip mitologiniai vyksmai, mitologiniai muzikiniai, netgi teatralizuoti vyksmai. Tai vat tokia galbūt pagrindinė žinia yra Sensvajos. Mes labai tokios jaučiamės arti gamtos visos trys ir mums svarbu tas prisilietimas prie gamtos kiek įmanoma labiau. Ir be abejo, tai ir tas gyvenimo būdas tada gaunus, mes ir žolelės renkam ir domimės labai natūralią mediciną ir vaistažolių menų. Ir viskas eina, viskas yra per natūralumą, mes stengiamės ir taip gyventi iš tiesų, tai yra ir būtent rūpintis savimi vien natūraliais būdais, kuo mažiau chemijos, taip pat ir kosmetika tai liečia irgi natūraliai, ir maistas. Na ir iš tiesų leidžiam labai daug laiko gamtoje ir net savo ateitį siejam būtent su kažkokiam sodybvietėm. Svarbu pažinti savo šaknis, nes kaip ir medis, jisai auga savo žemėje. Tai vat kažkaip, kad mes kaip medžiai augtume, kad galėtumėm stieptis į viršų, tai mums svarbu ir tą gylį pagilinti, šaknis tas įsitvirtinti. Tikiu, kad kiekviename lietuvyje yra tas noras grįžti į gamtą, tas prisilietimas prie tų savo šaknų, prie ąžuolo. Lietuvis yra ąžuolas, galų gale ant piliakalnių užlipti. Ir kuo toliau vis aš labiau suvokiu, kad vis dėlto, jeigu mes norim kažkokio šventumo, mes jį rasime gamtoje. Mums nebūtina eiti kažkokį pastatą, koks jis bebūtų, kokios religijos, kokio tikėjimo. Mes gamtoje matom tą visą dieviškumą. Upelė teka, paukščiukai čiulba, gėlės skleidžias, ta prasme, vat ir ten mes galim iš tikrųjų pasisemti tos ir išminties, ir to įkvėpimo, ir sveikatos, visko.